Tačiau, kai kurie tų laiškų motyvai, mūsų skrajojamai ir vaidintojų būreliui, suskambo taip, tarsi būtų parašyti iš šių dienų enciklopedininkų gyvenimo. Na, o gal tik mums tai pasirodė. Taigi, pirmoji vaidinimo dalis – istorijos balsai. Iš Vaclovo Biržiškos laiškų Petrui Jonikui. Irena. Zundė spaudžia dėl anos enciklopedijos, matyti manydamas, kad enciklopediją paruošti, tai toks pat darbas, kaip parašyti kriminalinį romaną ar gulbinius blinus iškepti. Gintarė. Kapočių su ta enciklopedija ir man pradžioje atrodė taip pat, kaip ir jums, ir ta prasme buvo jam parašęs. Bet vakar jis buvo pas mane, kalbėjome buvo valandų ir jis mane beveik atitikino, jog verta pradėti. Irena. Kas dėl antrojo tomo? Tai aš dabar jau nei rankas negavinti. Matas sukvailėjęs Butėnas pasinaudojo tuo, kad jo tekstų skaitimas buvo paskutinis ir iš jo ėjo spaustuvė. Prikišo ne vien rašyboje to, kas mums buvo nepriimtina, bet ir tekstą visokių kvailybių rašė, visai nebūdamas įgaliuotas teksto keisti. Mes su trečiu tomu bus kiek tvarkingiau. Nesutarim, kad Butėno maliavonė negali eiti spaustuvę prieš tai, kaip čia vienas viską patikrins. Ir jo visas glupstvas pašalins. Gintarė. Lygiai krečiai su raidė A yra redaguojama raidės B medžiaga. Gerbėmėjai skyrių redaktoriai yra prašomi ruošti ir siūsti B raidės straipsnius. Be to, naudojusi progą, jūs visus paprašyti, kad kiekvieną atliekamą valandą ruoštumėt medžiagą naujiesiems tomams. Jei jau dabar po truputį tiems tomams bus pradėta rašyti straipsniai, nejučiom iš anksto sutelksime nemažai rašinių. Taigi, kiekvieną atliekamą valandą ruoškim straipsnius būsimiems tomams. Pirmoji vaidinimo dalis – istorinė baigta. Dabar antroji vaidinimo dalis – dabarties balsai. Dabarties balsai iš knygelės – žmogus su enciklopedija. Profesoriaus Stasio Vaitiekūno balsas – Michailas. Ne vieną dešimtmetį visada apsuptas popierių. Beveik skęstantis juose susikaupęs žmogus, tai enciklopedininkas Antanas Račis. Regis jis mintinai žino, kas parašyta tuose šimtuose lapų. Jaučia, kada reikėtų peržvelgti, kur tikslinti faktus, kaip glūdinti kalbą. Netgi šnekantis vieną ar kitą temą matyti, jog jis niekada neatitrūksta nuo pagrindinių minčių, enciklopedinių tekstų, kurios turbūt nuolat apmasto, mintyse tikrina jo kokybę. Vidiniu žvilgsniu jis regi ir dar neaprašytus dalykus, modeliuoja enciklopedijos puslapius. Matydamas tokį potraukį ar net aistrą enciklopedijoms suvokė, kad tokie žmonės ir yra savo srities gyvenimo druska. Dabar dėmesio aktoriaus Regimanto Adomaičio balsas – Gintautas. Su Antanu Račiu mokėmės vienoje Pasvalio vidurinės mokyklos klasėje. Antaną prisimenu kaip tylų, ramų, kruopščiai pamokoms pasirengusi mokslo pirmūną. Enciklopedininkas jo viduje jau tūnojo, reiklus savo, nerodantis savęs, gyveno savo žinių pasaulyje. Tikro talento ženklas – ne aš, o tai, ką darau, yra svarbiausia. Enciklopedininkės Ramutės Kavaliauskaitės balsas – Žydruolė. Šiandien sunku to patikėti, bet aš su Antanu pirmiausia susipažinau kaip su mokiniu. Dėščiau vokiečių kalbą tuometinėme Vilniaus inžinerinėme statybos institute. O enciklopedininkai manęs paprašė ir juos pamokyti vokiečių kalbos. Antanas buvo mano stropiausias mokinys. Kitiems nelabai ta vokiečių kalba rūpėjo. Jie norėdavo tiesiog šiaip savo pabūti ir pasišnekėti. Tik Antanas išsiskyrė iš visų. Pavyzdingai lankė paskaitas, uoliai mokėsi naujų žodžių. Kursų pabaigoje pasidžiaugė, kad išmoko skaityti vokiškai.
Enciklopedininkės Reginos Mudėnienės balsas Valė. Danos trokumas man įstrigo dar iš tų laikų, kai jis buvo enciklopedininkų profsąjungos pirmininkas. Vyriausio enciklopedijų redakcija dar nebuvo išsikėlusi Algirdo gatvę. Technikos mokslo redaktoriai glaudėsi knygų rūmose, o humanitarai dabartinėje Islandijos gatvėje. Antanas skambindavo man į knygų rūmus ir diktuodavo profsąjungos skelbimus, kad išspausdinčiau ir pakabinčiau lentoje. Paprašydavo išspausdintą tekstą perskaityti telefonu, patikrindavo, ar visi skyrybos ženklai sudėti. Enciklopedininkų tvarkingumą, atsakingumą jausdavau ir kolektyvo kelionėse. Buvau pratusi savo senajame darbe viską organizuoti, viską supirkti, o čia paaiškėjo, kad nieko tokio nereikia daryti. Nes visko rūpinasi vyrai. Daugiausia Feliksas Jukna ir Antanas Račius. Enciklopedininko daktaro Algirdo Matulevičiaus balsas. Michailas. Aš vadinu Antaną Račį tobulo enciklopedijų varikliu. Mūsų mažo kosminio laivo motoru. Sekdami jo pavyzdžių, mūsų enciklopedininkai dirbo negailėdami nei jėgų, nei laiko, kai kurie ir skriausdami savo asmeninį gyvenimą šeimas. Dažnai sakau, konstitucijoje gali pasitaikyti prieštaringų teiginių. Enciklopedijoje jų neturi būti. Tobuliausių rengenų, nekartą peršviestas straipsnis. Būdavo po keletą kartų tobulinamas, perrašinėjamas, gryninamas, pildomas. To reikalavo pats visų vyriausiasis Antanas Račius. Triusiai ir jis pats ir kolektyvas. Posėdžių balsas Valė. Antaninių nebus tol, kol nebaigsime 13 tomą. Sandėliai iki atostogų turi būti tušti. Gal tiek paklausimų. Enciklopedininkės Reginos Mudėnienės balsas. Gintarė. Kai Antanas tapo vyriausiu visuotinės lietuvių enciklopedijos redaktoriumi, pasakiau, Dievas yra. Iki tol matėme, kad sujungus leidyklas Antanas buvo nepelnytai nustumtas į užribį. Jam numesdavo redaguoti visokius niekus. Kai jis grįžo prie enciklopedijos, mums, ilgamečiams jo kolegoms, atrodė, kad atėjo teisybės valanda. Enciklopedininko daktaro Algirdo Matulevičiaus balsas. Michailas. Antanas Račius prisėmė visą naštą ir atsakomybę daugiausia filologijos ir istorijos sričių straipsnius. Redaguoti, taisyti, trumpinti. Tai sunkiai pakeliamas krūvis, ypač kai reikia perskaityti dar tūkstančius kitų mokslo sričių dvie straipsnių. Sunku suvokti, kaip jis vienas dirbo už tris ar daugiau ir atlaikė. Posėdžių balsas Valė. Taisimų yra. Turiu daug vargo tampydama žarnas. Net jei ir popiežius atneštų taisimų, makete nebus taisoma. Enciklopedininko daktaro Algirdo Matulevičiaus balsas. Švelnusis variantas. Irena. Gana ramos būdo taktiškas, Antanas kartais susierzindavo matydamas, kad vėluoja straipsnį ar visas tomas. Bet juk mokslininko nepriversi rašyti straipsnių, turi prašyti, priminti, kartais tiesiog maldauti. Būdavo, kad darbe jautėmės kaip kareiviai, vienas mūšis po kito. Apsilankę autorių jokaudavo, ar čia manevrai kokie, kad redaktoriai tekinį koridoriais laksto. Tik tas redaktorius enciklopedininkas, kuris daug metų dirba su autoriais ir recenzentais, gali suprasti šių darbo sudėtingumą ir atsakomybę. Šiandien nesunku įsivaizduoti, kaip mes su enciklopedijų lavu išlaviravome. Ištyrėme ir visatą, ir savo tėvynę Lietuvą. Enciklopedininkės Ramutės Kavaliauskaitės balsas, Žydruolė. Antanas į enciklopediją įdėjo nepaprastai daug darbo. Kasdien neždavosi straipsnius namo. Eidavo miegoti 9 valandą, keldavosi 4 valandą ir skaitydavo. Ateini rytą prieš 8 į darbą, o jis tau sako, laba diena. Kur nebus laba diena, jeigu nuo 4 ryto dirbame?
posėdžių balsas, Valė. Aš oficialiai atostogavau, bet dirbu. Per laisvadienius peržiūrėjau, ką galėjau. Aš atostogausiu, bet sutartų laikų ateisiu. Direktoriaus Rimanto Karecko balsas, Gintautas. Žvelgiant į Antano Račio nuveiktus darbus, nekyla abejonių. Ši asmenybė anuomet prieš 15 metų buvo vienintelis optimalus ir teisingas pasirinkimas. Atvirai kalbant, kito ir kitokio visuotinės lietuvių enciklopedijos vyriausiojo redaktoriaus iki šiol neįsivaizduoju. Akademiko Antano Buračio balsas, Irena. Ir iš kur Antanas Račis ėmėsi tų neišsenkamų protinių ir fizinių galių? Malonu prisiminti jo neblėstantį dėmesį gimtiesiems tebeikiams Pumpino valsčiuje, kur jis yra praėdęs tiek vasarų, kur tiek jėgų atiduota nelegviems kaimo darbams. Iš tiesų, niekas taip nepada atsigauti nuo vargusiai nuo kasdienos rūpesčių mūsų dvasiai, kaip bendravimas su artimais paprastai savo kaimo žmonėmis, dalyjimasis bendrais džiaugsmais ir rūpesčiais, kur daug ką primena ir kiemo medis, ir lauko akmuo. Daktaro Viktoro Brijūno balsas, Michailas. O žmogiška prasme, Antanas yra žmogus. Paprastas, santūriai, vyriškai, draugiškas. Įdomus pašnekovas, daug žymintis, daug besidomintis. Esame neformaliai, kartais net tikrai neformaliai. Pasikalbėjai ir apie darbą, ir apie gyvenimą. Ir dar Antanas yra džentelmenas, senų tradicijų. Matyti nešant gėles buvo įprasta. Gimtadienį, vardadienį, moters dieną. Ir ako iš Antano pasimokyti. Tikrai visiems. Yra ko iš Antano pasimokyti. Tikrai visiems. Kaip skamba paties Antano balsas, pasakojantis apie Stebeikių kaimą ir Svalios Duburius 2. 444 universiteto bendrabučio kambarį, pirmąją oficialią lituanisto darbovietę, Skurbutėnų 8-metę mokyklą, pirmojo enciklopedinio straipsnio redagavimą mes neskaitėme. Tyčia. Palikome tai perskaityti jums patiems. Ir pajusti, kad Antanas yra puikus pasakotojas, kuriam paklūsta ne vien lakoniškas enciklopedinis stilius, bet ir meninės prozos žodis. Taigi, imkite knygelę, žmogus su enciklopedija, skaitykite ir permanykite. Kartu su šia knygelė mes, kuplus skrajojamasis vaidintojų būrelis, įteiksime jums ir profesoriaus Stasio Vaitiekūno iš Klaipėdos atsiųstą knygą Vaclovo Biržiškos ir Petro Juniko susirašinėjimas. Į knygą įdėtas atvirukas, kuriame Vaitiekūnas linki. Tegul būna jums palankios enciklopedijų mūzos. To paties nuo širdžiausiai linkime ir mes visi. Ilgiausių metų. Lenkimės!